That's what it is. Daug prisideda, bet nesąmonės jis. Reikėtų puskį žaligą pasidaryti. 90 kg. Ką? Reikėtų puskį pasidaryti. Pabėdė esame. Galim čia prisirūrinti, puskį blė. Sunku biškį. Čia mūsų visas mūsų lievas džimas. Dvi palutarkas šiandien lenkiškos. Grybai lengam, skupitas. Žodžiu, levakas kažkoks tai. Jei va, pastipriausia čia ta džimo žmogus labai. Prašom. Up. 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 Up.